manau, kad tas procesas jis prasideda, bet aš nenorėčiau ir nemanyčiau, kad lietuviai kada nors pilnai įpulsis kaip įsijaukins. Ir jau esu nekartą tokiam progom kalbėjęs, kad kaip Lenkai neprisijaukino Bismarko, taip ir lietuviai nelabai prisijaukins Pilsudskį, bet šitokioje situacijoje tai mums reikia ir kalbėtis ir pasakyti, kodėl mes Pilsudskio nenorim taip jau labai prisijaukint, o kartu įsiklausyti Lenkų, o kodėl jis jiems yra toks mielas. Ir kai tu žinai kito argumentus, tai tu žinai savo argumentus, tai tu gali gyventi šitą situaciją ir su dviem tiesom. Prieš keletą metų rusų įvairūs istorikai bandė prikalbinti lietuvius, kad padarytumėm kažką tai tokio panašaus, kas vyksta šiom dienom, bet skirta Stolypinui. Stolypinas irgi yra čia gyvenęs mūsų žemėse, tarsi irgi yra susijęs su šitą žemė. Tai kai aš paklausiau istorikų nuomonės, ką jūs apie tai manot, tai man taip ir atsakė, eik tu žmogau, mes su rusais prie bendro stalo, jo labiau apie Stolypiną nešnekėsim. Tai jau vienas, sakykime, šitas kalbėjimosi, tiesiog kalbėjimasis apie tai, tai rodo, kad Pilsudskis jau nebekelia tiek daug emocijų visų pirma istorikų tarpė ir dėl to ta konferencija taip vykusiai ir pavadinta. Mes galim šnekėti šiandien apie Pilsudskį be emocijų ir galim tiesiog diskutuoti apie įvairius klausimus ir šitas klausimas pamažu iškrenta iš tų sunkių klausimų tarp lietuvių lenkų santykius sąrašo ir mano galva tai yra labai puiku.